Tai pajudinsim reikalus su Mantvydo Supra. Reikia padaryti, kad į interkulerį eitų vamzdukas. Čia grešim skylę kažkur, tai kažkaip, tai reikia dabar nuspręsti, kaip, kur, ką daryti. Tai žodžiu, simsim lempą, kad būtų patogiau prisimatuoti, kaip čia kas. Ir galbūt netgi čia tokį vieną sukonstruotą vamzduką kažką tai pritaikysim. Tai skylutę beveik išgrįžim, bet nusėdau čia kumai, tai mano žodžiu, aiškus, nes tokia dvylikė reikia čia tokias skyles daryti, bet žodžiu, esmė, kad turim laiko, tai padarysim dar, ar bent jau pradėsim daryti čia relokaciją vairo stiprintuvo skysčio žodžiu bakelių. Turbininio aina bakelis ties čia, tai čia realiai to komplektilių ir reikia, bet nu, tiesiog labai brangų yra ir nusprendėm padaryti iš šito bakelio ir kito kombinacijos žodžiu. Tai čia tiesiog mums reikia šlangą padaryti, kad iki čia nueitų, kad galėtų paimti tą skystį. Tai išpjausim iš šito originalaus bakelio. Nu, ta prasme, priežastis tai ta, kad čia netelpa tiesiog, nes gazo sklendį trosas ir esmė, kad netelpa. Tai išpjausim šitą dugną, nu, žodžiu, tą vietą, kad gautųsi prisisuktų tik tai tą pačią. Tada prie tos apačios privirinsim štuceriuką, ant kurio žarnelį užsimaus ir tada jisais į bakelį. Tai išpjaujam apačią to bakelio ir gausiu toks fainas kronšteiniukas, kuris puikiai prisisuka. Čia tą skylę padarėm, ten jau buvo vieta skyliai praktiškai nurodyta, kur daryti. Ir gaunasi dabar reikia tik tai kažkokį štuceriuką, kažką tai privirinti čia, kad šlangą užsimautų. Modinom šiek tiek šitą štuceriuką, kur Mantvydas nusipirko. Čia buvo visai kitoks galas, tai iš tikrųjų tai čia žymiai gavosi prasčiau negu planavau, nes, žodžiu, nu, esmė tame finale gavosi, tik tai nu, vaizdas nėra kažkoks stebuklingas, bet tikiuosi labai jisai nepyksa manęs, esmė, kad funkcija atliks, nes ten prieš tai, kai buvo, tai tiesiog kitai ten žarnai visai specifiniai tokiai buvo padarytas užsukimas, nes ant šitų AM fittingų visų yra skirtingų labai tų, nu, pajungimų šlangų, ne tai, kad paprastai šlangai. Tai čia tiesiog privirinau galiuką prie to AN-o alkūnės, tas štuceriuko tiesiog kur šlangai užmaut. Dabar gausis, kad užsimau šlangą, užsidės kamutukas ir viskas bus, taip supranti, paprastai. Nes mes jungiam į šitą reguliatorių, kurį E30 buvau užsidėjęs, aš jam perleidžiau į. Taip pat alsoklio ten reikės tą bakelį visą, kečkeną ten padaryti, perdaryti, štucerių supranti, uždėti. Pamodinsim dar kečkeną, čia tokį nusipirkęs yra jisai ir smitame, kad jisai nors ir atrodo gražus daiktas, bet čia yra taip kaip yra, tai čia yra komedija. Čia yra atmosferikui galima jį tokį naudoti ir mažalitriui. Smitame, kad portas yra visiškai mažas, vienas ir čia išalsuoja per šitą gaunasi. Nu čia esmė, kad turbavo į reikalui, tai čia absoliučiai netinkamas reikalas, nes variklis tikrai tiek neišalsuos ir pasipils tepalai per visus šitus riebokšlius. Tai esmė, kad mes ir Starlete puikiai įsitikinom, kad net nenaudojant aš kečkeno vieną storą žarną, naudojant jau vienos storo žarnos pritrūksta, jeigu pučia mes ten virš 1 barų. Tai išvedžiau 2 ir viskas ok. Tai reiškia, kad čia turim minimum 2 normales rimtas paleistai. Viską, žodžiu, padarėm iš oštų naktelių normaliai, tai šį čia dabar reikia perdaryti. Reikia padaryti 2 storus įėjimus, tai va čia AN10, man atrodo. Tai vietoj šito padarysim, pervirinsim šitą gabalą ir šį čia padarysim dar vieną skylę. Antrą pervirinsim, šiso bus 2 įėjimai. Tada dar čia viduje nėra jokios pertvarų, čia tiesiog belė. Tai gaunasi, jeigu čia padarytumėm išėjimą kažkokį irgi pagerinsim, tai tada taip tiesiai kaip alsuos, taip ir proalsuos ir daugiau to tepalo gali išeiti, tai prasme, išsiventiliuoti čia į lauką. Tai kad tai nebūtų, turi būti kažkokių pertvarų, aišku, ten dar galima kempinėlę kokią įdėti, ar kažką, kad geriau tą tepalą atskirtų nuo oro, bet vis tiek. Padarysim pertvarą, tiesiog čia išpjausim gabalą. Ir kečkeno modai kaip ir baigti yra. Čia žodžiu, aišku, kleckai ant kleckų, bet esmė, kad funkcija pilnai atliks. Na, estetiškai nėra stebuklingai čia suvirinta, aišku. Bet jo, esmė, kad vat, šitas vat ruoželis man visai neblogai jau pradėjau gautis. Tada toliau čia toks pusbriedis. Ir paskui vėl pradėjau nesigauti, žodžiu. Esmė tame, kad, nu čia aišku, dar tarpelių kažkokių gražesnių yra, bet žodžiu, pas mane su grožių virinimo, tai nu, realiai niekad nebuvo kažkokiu tai labai stebuklų, švelniai pasakius. Bet kokiu atveju man sutiku reikia pasitreniruoti, bet aš taip niekad neprisiruošiu dar. Ir kol kas virinu tik tai, nu, ta prasme, dėl funkcijos. Turim buferį ant supros, tai dabar galim interkulerių vamzdžius padaryti, kad čia niekam netrukdytų. Na, aišku, čia dar visai gal būtų nieko koksai priešrūkas ar kad ir kas čia dedasi, nežinau, reiks pažiūrėti, gal paguglint dar. Ar čia netyčia nėra kažkas kažkur atsikišę. Na, bet čia panašu, kad tiesiog reikia kuo arčiau čia viską vest. Ir tada čia per šitą maždaug vietą į viršų išeis. Bet dar vienas dalykas, tai tas interkuleris dabar paverstas yra. Nežinau, kodėl čia jį pavertė, bet esmė, kad aš norėčiau jį atgauti tiesint biškį. Bent jau, nu, kažkiek tai, nes reikia įdėti čia dar tepalo aušintuvą. Tepalo aušintuvas labai būtų faina už interkulerio uždėti. Prieš interkulerį tai negerai, nes tepalas žymiai karštesnis negu interkulerį. Žodžiu, interkuleris yra svarbiausias dalykas, kas turi gauti šalto oro. Tai turi būti tepalo, pavyzdžiui, aušintuvas už interkulerio. Ir tada dar yra padaryti vamzdžiai. Šičia tiksliau vamzdis į turbiną einantis. Vat šitas vat. Ir jį gali būti, kad reiks pamodinti. Nu, bet ką darysi. Na, o čia tepalo aušintuvas. Reikia dabar jį kažkaip tai ir įprūdinti ten. Čia problemų tame nebus, tik tai, kad reikia radiatorių pabandyti turbūt atsilenkti pirmiausia. Ir tada žiūrėsim, prie ko ką mes ten tvirtinsim. Turėjau čia dar tokį tepalo aušintuvą su termostatu. Čia, žodžiu, viskas kaip ir fainai, bet buvo biški brokuotas. Ir tą broką aš čia bandžiau sutvarkyti. Nu, iš esmės čia viskas čia ok, viskas gausis, tik tai virinau ir baigėsi mano argonas, tai tiesiog nebaigiau virinti. Čia matosi, kas pasidaro, kai baigėsi argonas. Prasideda taškymai, žodžiu, visokiai. Nu, esmė, kad to virinimo reikalo viso nieks neapsaugo nuo aplinkinių visokių oro molekulių ir gaunasi nieko gero. Tai žodžiu, pasikeisim balioną ir baigsim virint. O čia buvo tai tokių, nu esmė, kad jisai kaip buvo išfrezuotas, tai čia praferezuota keurai. Čia kur buvo sriegis, tai aš nusprendžiau užvirint tą vietą, bet ten, kai virinsis sriegis susigadins, tai jį reikia arba pataisyti po virinimo, arba, taip kaip aš sugalvojau, tiesiog užvirinsiu šitus štuceriukus į vietą ir jie bus nenusukami. Nes vis tiek čia gaunasi aušinimas tepalo į vieną ir į kitą. O kiti du, tai galima bus sensorius įdėti arba tepalo slėgio, arba tepalo temperatūros. Tai viena iš šitų, tai tikrai tepalo slėgis ir eis į kompą, kad matytųsi. Ir, žodžiu, ten per kompą galima bus sukonfiguruoti, kad jeigu nukrenta slėgis ties, nu, žodžiu, tam tikrom apsukom, tam tikras slėgis ribos yra, jeigu žemiau turi būti, tada gesina variklį. Tai čia tokia apsaugėlė. O termostatas kam yra, tai kad, taip sakant, kol šaltas variklis, kad jis greičiau pašiltų ir variklis ir tepalas, tai neatsidaro termostatas ir neina per radiatorių tepalas. Eina tepalas tiesiog paprastai, taip sakant, kaip originaliai. Čia dabar tas termostatas išimtas, už tai, kad kai virinau, reikia, kad nieko nebūtų čia likę, bent jau guminio. Padarėm kelis apmąstymus dėl to interkulerio ir tepalo aušintuvo. Tai pradžiai, ką reikia būtinai padaryti, reikia sukelti interkulerį aukštyn, nes čia yra nesąmonė, jisai gaunasi žemiausia vieta. Tai kažkur, kur ten, žodžiu, atsiremsi ar ten, nežinau, kad ir ką kabinsi su dugnu, tai kabinsi pirmiausia su interkuleriu, nusineš interkuleris ir labai faina bus. Tai, nu, tipo, kam to reikia. Ir tuo labiau, kad jisai žemiau buferio irgi matosi įsikišęs galas. Tai reikia jį sukelti kažkur tai apie kokius 3 cm į viršų. Tai tvirtinsim jį kitur. Ir pirmiausia, turbūt apačią tvirtinsim, apačią darysim plius minus lygiai su šitu visu reikalu, gal net šiek tiek aukščiau, aišku, būtų geriau. Ir tada gausis viskas normaliai. Aišku, čia biški yra gaidynas dėl oro srauto, nes oro srautas pagrinde eina maždaug vat, nuo šičia iki šičia. Ir reiškia, šitas plotas yra aušinasi su oru, pučia į tą vietą, o visur aukščiau, pusė interkulerio, galima sakyti, oro negauna. Neįdėlus variantas, bet, nu, ta prasme, nieko čia neprigalvosi. Čia tik tai, jeigu drožti trasui ten tą mašiną, tai reiktų čia daryti, žodžiu, kažkokios išpjovas dar papildomas. Bet čia, kadangi strytas, tai turėtų viskas būti ore. Ir realiai jo, tas interkuleris idealiausia, kad būtų jisai šiek tiek ilgesnis ir, nu, ta prasme, jis gali būti ilgesnis, storesnis ir žemesnis, kad tas aukštis būtų, nu, ta prasme, kad tilpt į šitą reikalą, kur tas oro srautas eina, nes jisai kitur nelabai eina ir gaunasi, kad ta vieta, kuri nedirba interkulerio, tai taip sako, nesiaušina, vat, nuo pusės praktiškai pusė gabalo, tai jinai tiesiog jos, nu, jinai netaušina oro ir gaunasi kaip praktiškai, kaip tik, nu, gal ne tai, kad šildo, bet esmė tame, kad tas oras praeina savo sėkmingai ir jisai nieko tiesiog nepadarė. Jis tiesiog praeina ir jo nieks netaušina. Nežinau, čia reiks su Mantvydu dar pašnekėti šitų variantų, gal netyčia jisai norės interkulerį įsidėti tinkamesnį. Aišku, čia viskas važiuos, viskas bus ok, bet, nu, neįdėlus variantas. Suvirinom čia tuos štuceriukus viską, čia zagūškis. Vieną įmesim čia tas greičiausiai slėgio matuoklį, taip pat čia skylę dar padidinau šitą, čia kai užsidaręs termostatas, tai eina per čia tepalas tiesiai į variklį, o kai užsidaro, tai šitas nusistumia, reiškia šitą skylį užsidaro, o šitą atsidaro, tai eina kiaurai per šitą į radiatorių, iš radiatoriaus ir tada vėl eina jau į variklį. Atkeliavo vairo stiprintuvo pakelis čia iš, žodžiu, Lexuso, man atrodo, su 2JZ varikliu, jeigu neklystu. Žodžiu, tai esmė, kad jisai stovės kažkur tai šitaip ir ten, nu, aišku, žemiau. Tai gaunasi, kad žarna eis pro apačią, greičiausiai šitą, pro apačią kolektoriaus ir tiesiai į šičią. Ta gaidžiuką dabar pavirinau, jau irgi pasidariau, vat, suvirinau ką tik, užsidės, užsimau žarnelį ir viskas bus čiki. Privirinom tą alkūnėlę tokią, ir beje šitą alkūnėlę privirinom paėmę iš alsuoklio originalios vietos. Originaliai, kur stovėjo alsuoklis. Tai alsuokliui yra žymiai per mažas tas portukas, bet stiprintuvui gausi kaip tik. Bandom tą bakelį prigimdyti čia kažkaip tai kažkur tais. Čia tik tai biški dabar gaidžionas yra, kad arti gaunasi šita vieta, kur suksis TPS'as ir gali biškį pritrūkti vietos jam normaliai prisitvirtinti ir čia, žodžiu, viską pasidaryti. Smėtame, kad dabar nusprendžiau pirmiausia TPS'ą reikia padaryti, kad matytųsi, kiek reikia vietos, nu, iki bakelių, kiek lieka vietos. Plius dar aišku, kad variklis šiek tiek juda, tai reikia ir palikti tarpą. Na ir naimu šitą adapterį nuo sklendės, čia gaunasi, kad kaip ir nuo LS varikliuko yra TPS'as. Šiaip tas štokas yra gan storas toksai, tai nuo ten jokių Toyotinių ar BMW'nių nieks netinka. Ir jo, tai žodžiu, reiks tą LS-inį gauti. Kokiam idėjui tai yra jų pirkti, bet šiaip Lietuvoje tai nelabai. Nes, nu, nepopuliarus reikalas. Tai jo, žodžiu, gausim, uždėsim ir bus čia viskas ok, galėsim dėti jau tą bakelį. Ką toliau galim daryti? Toliau galim mes, negalim mes daryti interkulerio vamzdžių. Nes nėra interkulerio, žodžiu, Mantvydas pardavė tą interkulerį ir pasimsim, nu, paimsim normalesnį, kad būtų labiau tinkamas čia šitai aplikacijai vien dėl to oro padavimo. Tai kadangi dėsime čia aušintuvą ten ant to cukraus variklio, reikia žiūrėti, žodžiu, ar čia viskas ok gaunasi su tuo filtru, nes čia tas adapteris susideda, gaunasi ir jį eina tepalas ir, nu, žodžiu, tada gali paimti aušintuvą ir panašiai. Šitas prisisuka vietoj filtro, nu, taip sakant, kaip filtras, ir tada prie jau prisisuka jau filtras. Ir koks yra tar, žodžiu, niuansas, tai kai kurių šitų adapterių būna, kad ta vieta, nu, centras gaunasi labiau išneštas į lauką negu originaliai mašinos. Ir su kokia problema susiduriam, tai kaip čia pavyzdžiui turim, kur buvo, žodžiu, įdėtas filtras originaliai, firmos Ašika, nežinau, pirmą kartą tokią matęs, bet pavadinimas patinka, bet šiaip nelabai patinka filtras. Esmė, kokia problema iš karto, čia taip turi prisisukti Ir, nu, aišku, čia suksis tiesiog taip filtras ant jo ir šita vieta, nu, tas centras stovės vietų. Jeigu mes iki galo čia jau prisukam, čia atsirėmė, viskas jau daugiau negali prisisukti. Tada gaunasi, kad šita veršlės vieta remiasi į šį čia. Nu, ta prasme, ir neprispaudžia, kaip matom, likęs tarpas. Ir čia, nu, nesisandarins normaliai, arba geriausiu atveju sandarinsis, bet paskui pradės ten leisti ar kažkas panašaus, žodžiu, nesąmonė. Tai yra problema. Bet kitų gamintojų, nu taip sakant, kiekvienas gamintojas tą išnešimą minimaliai kažkiek tais pakoregavęs yra, nu tiesiog taip kaip gaminant gaunasi, taip padaro. Ir aš tiesiog užsisakiau kelis variantus. Tai čia realiai visus, kur užsisakiau, tai visi jau yra geriau ir galima naudoti. Tai geriausiai čia matosi, aišku, tarpinę išsiėmus, kiek konkrečiai ten tos vietos yra. Pavyzdžiui, dabar, kad ir pasiėmam šitą bošiuką, susukam veršlę iki galo. Pridedam ir čia yra viskas kaip ir ledas. Vos, galbūt čia yra tokio minimaliai, kokių, nežinau, milimetrų dalis, kad atsiremia tas centras, bet čia viskas sandarintųsi normaliai ir viskas ok. Ir plus dar jo yra dydis, nu taip sakant, panašus, gal net biškai dar didesnis. Tai tas dydis, kuo didesnis filtras, tuo jisai turi daugiau to materialo filtravimo ir lengviau tepalai praeiti ir netaip greitai užsikiša ir, nu, žodžiu, geriau yra. Taip paprastai sakant. Aišku, dar galima čia veltis, kad kiekvienas gamintojas ten tą filtravimo, nu, žodžiu, tą popierių skirtingą deda ir skirtingai kiekį jo deda, tai nuo jo irgi labai priklauso efektyvumas, bet, nu, čia nesiveliant į rimtus reikalus, tai tarkim to pačio gamintojo, kuo didesnis filtras, tuo jisai yra geriau, nes, nu, tiesiog ir filtruoja geriau, ir jo gyvenimas ilgesnis, ir pralaidumas geresnis. Toliau turim mano filtrą. Tai šitas esmė, kad, pavyzdžiui, labai net jau iš akies matosi, kad čia yra giliai. Šitos tarpinės net neišiminėjau už tai, kad jisai šiaip netinka. Ką dar reikia žiūrėti, kad jisai būtų ne per platus, nes šitas yra platesnis diametras. Šiuo atveju mums netinka, neužsideda, nes, nu, tiesiog čia remiasi į šitą vietą. Tai šitas atkrenta, nors ir gylis labai jo geras, toksai su rezervu, bet necink. Kitas modelis man filtro irgi alternatyvą metą. Nu, iš esmės filtras, tokie filtrai, jie visi tą patį atlieka, svarbus rėgis tinka ir gumelis sandarinimas tinka ir viskas ten. Visada įėjimas per išorę, išėjimas per centrą ir ten, žodžiu, jeigu tinka prisukti ir gumelį sandarina, tai galit beliko kitą filtrą dėti ir pritaikyti nuo kitos mašinos ten. Bet jo, esmė, kad čia biškai kitas modelis, jis yra siauresnis ir šitą prisukus iki galo, netgi vos atleidus, vis tiek realiai prisiglaudžia pats filtras, netgi šitą centriuką galim šiek tiek atsukti. Esmė, kad yra dar vos rezervo iki pačio korpusų prisilietimo, tai yra zeba, nes kai mes užsidedam tarpinę, tai bet kokiu atveju iki galo, iki to korpuso neprisispaudžia. Aišku, galim priveržti, bet tai net nereikia daryti, nes ir atsukt bus sunku ir šiaip nėra prasmės ten perveržti. Tai esmė, uždėjus tarpinę, rezervų belekiek dar lieka čia ir tikrai jisai prisiverštai. Nežinau, galim realiai naudoti ir šitą, galim ir bošą naudoti. Tai vat, nors ir alternatyvos visas meta pagal tą patį kodą, taip sakant, originalų, bet vienas tinka, kitas ne. Tai vat. Kitas niuansas yra pasimatuoti šį čia. Pasimatuosim ir tada žinosim, ar jį prispaus tikrai. Taigi pamatavau ir problemos nėra, kad jisai per daug susisuktų, bet jisai per mažai susisuka, sulenda. Ir vienas čia reikėjo mums šiek tiek pritekint, kad giliau šitas lystų ir daugiau srėgio pagautų, nes vos tik tai vieną vėją prieš tai pagavo, dabar viskas čik. Užmetėm čia tą sandvičą, viskas čia ok, tik tais dar reikės 1–9 laipsnių alkūnės aušintuvo, nes čia kitaip nelabai išsirango viskas. Tai čia, nu, turim tokią 9 laipsnių, bet ne biškai netam skirta, čia užspaudžiamai žarnai, tik tai mums reikia armuotai skirtų šito reikalų. Tai žodžiu, vienas šitas, kitam gale radiatorius, tai greičiausiai apseisim su tiesiais tūkiais, nu, bet jeigu ką, vieną turėsim kempingų laisvą, kuris, nu, žodžiu, kur čia netinka, tai. O šiaip tai viskas susideda tvarkingai, čia vietos yra, atrodo puikiai. Čia dar užglušinom druseliniais sklendės pašildymas čia jau. Ir čia dar reikės įsukti į vieną iš tų 2 tepalo slėgio sensorių, kur eis į variklio kompą ir matysis ten slėgis ir galima bus nustatyti, kad ten jeigu krenta slėgis kažkiek, kad jis kažkiek apsukų, tai užgesina ten, žodžiu, ir esmė, kad apsaugėlė tokia nebloga. Na ir pabaigim čia tą davikliuką, viskas veikia puikiai čia, tas varštukas įsuktas, žodžiu, viskas ledas. Ir čia įdėjom holo sensoriaus tipo, žodžiu, daviklį, už tai, kad taip geriau, sakė daktaras. Aišku, toks ne pats gražiausias reikalas atsikišęs pimpalukas, bet, nu, ką darys, mums atlieka. Ir aišku, galima belė kada jį pakeis kitokiu, ten tiesiog pritaikyt nuo kitos mašinos kokios. Taigi perdarysim čia laisvos eigos voštuvą, čia yra, žodžiu, originalus ir kolektoriui padaryta originaliam vieta, kaip ir viskas būtų labai fainai, išskyrus tai, kad jisai yra lievas, žodžiu, čia iš viso 6 kontaktų, ir esmė, kad šitas reguliavimas laisvos eigos yra kvailas, ir žodžiu, nu esmė, kad prastas būdas. Ir dar plus kompas, kad valdytų, tai reikia atskiro ten, kad būtų jisai, nu, kad palaikytų tą funkciją, nes čia, nu, žodžiu, esmė, kad jisai važinėja tiesiog šitas pirmyn atgal ir jisai kai arba uždaro atsiremį tą angelę, šis oro nepraleidžia, arba atsitraukia ir tada pro šoną čia patraukia oro į kolektorių, taip sakant, į variklį, kad dirbtų, pakiltų apsukos. Tai padarysim mes paprastesnį reikalą, kurį yra 3 laidais valdoma, dar netgi yra ir 2 laidais valdomi ten tie, bet iš esmės pritaikysim BMW. Tai kad jį pritaikyti, reikia tiesiog padaryti, kad žarna pasijungtų, tai dėsim šitą. Pragrešim skylę, prasrieksim, įsuksim šitą maždaug taip turbūt, žiūrėsim kaip čia, kur geriau jį nukreipti ir tada ant šlangaus kabinsim tą laisvos eigos vožtuvą. Esmė, kad čia reikia dabar tik tai šitą nusipjauti, nes tokio jo nereikia tikrai ir čia šiaip, nu, neišeitų padaryti. Na ir padarėm viskas, čia labai fainai gausi, šiaip čia su siaurapjūkliu tą viršų nupjoviau, tvarkingiausiai kaip galėjau čia gautis gavosi, nes nesugalvojau kaip kitaip tiesiai gražiai nupjaučia, bulgarkė nelystų. Ir šiaip bulgarkiai nėra tiesus nupjovimas. Čia tą reilų tvirtinimą irgi perdarim. Tikrai nėra čia pats gražiausias kažkoks reikalas. Aišku, čia pasislepia beveik viskas. Bet, nu, esmė jo, kad aš irgi šviežias tigo virintojas ir čia storą gabalą metalų prie plono metalų aliumų. Nu, kaip nesvarbu aliumų ar ne aliumų. Visada yra sudėtingiau virinti ir, nu, esmė, kad prisivirinau, viskas stovi tvarkingai, tvirtai, nes prieš tai ten, kai buvo, tai tokiais strypais, skersai ten reilą tipo turėjau laikyti, nu, žodžiu, pjava tokia buvo. O dabar bus viskas ok, tvirtai, tvarkingai. Tai ką, sakė, Mantvydas užsakė TPS-ą dar, daviklį tą. Ir jisai jau neužilgo turėtų ateiti, tai galėsim toliau tęsti šitus reikalus su... Ai, nu tai uždėję TPS-ą galėsim vairų stiprintuvo siurblį pastatyti. Tiksliau, ne siurblį, o tą bakelį. Tiksliai pastatyti, žinosim kaip kur galim, kiek vietos yra ir panašiai. Toliau tą alkūnę dar 9 laipsnių irgi sakė užsakė. Tai sulauksim, uždėsim. Galėsim už langas vesti šičia į priekį, bet reikia interkulerio, kad mes galėtumėm tiksliai pastatyti tą aušintuvą tepalų. Aišku, ir interkulerį. Čia dar aną dieną Mantvydas išsipysdavojo šito daviklio, kad taip atsikišę, sakė, neaprūvina šito dalyko, tai, žodžiu, užsakėm tiesiog, nu, padaresnį, kur laidas eina į apačią. O šitą uždėjau, tai čia tiesiog, nes mėtysis man po rankom ir puikiai atlieka funkciją, bet, nu, aišku, estetiškai nėra pats idealiausias variantas, dar čia fiškiai užsimauna, laidai ten, žodžiu. Na, va, uždėjom kitą davikliuką ir šitas praktiškai kaip originaliai atrodo, dėja irgi nuo BMW yra, bet čia, žodžiu, nuo dizeliukų M47, žodžiu, 4 cilindrų dizeliuko velenėro daviklis. Tai, žodžiu, puikiai tinka, labai fainai, jokių tarpukų, net nieks nepasakytų, kad neoriginalas. Tai čia, žodžiu, atstumus dar sureguliavom, šiek tiek dar atstumėm toliau tą, kad būtų arti ir, žodžiu, viskas ledas. Tik tai fiškutę reiks gauti. Tada Mantvydas gavo dar laisvos eigos voštuvą nuo BMW ir, žodžiu, viskas čiki, fiškutę dar gavo, bet fiškutę tai aš turiu naują, tai tiesiai, kad prie laidų tvarkingai smagiai pajungti. Tai, žodžiu, viskas ok, tiesiog reiks čia dabar sujungimą padaryti. Žodžiu, kad vienas portas eis čia, o kitas portas turi eiti prieš drastilinę sklendę, kad laisvai oro patrauktų. Galima būtų ir lauke jį daryti, bet kadangi yra ne atmosferikas, o turbavas reikalas, tai čia, kai slėgis bus kolektoriui, prauši čia šiek tiek skverbsis oras. Protingiausia, normaliausiai yra tiesiog prieš drąsalinę sklendą padaryti, tada išfiltruotas oras eina ir, žodžiu, būna pagal taisyklę. Gavom TPS-ą, taip kaip ir spėjom nuo LS-o amerikono čia varikliuko yra šitas sklendį, nu tiksliau pritaikytas bent jau TPS-as, viskas susidėjo puikiai, čia viskas tinka, tai tik tai kur pliusas, minusas ir signalas reikėjo susirasti. Šiaip atmintinai neatsiminėjau, kaip ką turi rodyti, kokias varžas, tai tiesiog pažiūrėjau savo pačio video. Čia kai Starleto ieškojau, tai žodžiu, pačiam labai puikiai pravertė. Na ir dabar liko gauti fiškutę tik tais ir galima bus jau ten, nu, tiesiog įsidėti ir pamiršti vieną reikalą ir jau matysim, kiek šis vietos užima. Jisai užima labai nedaug, tai labai gerai. Na ir bedėliuojančio visus reikalus su to TPS man atvido čia. Pagal savo tą video, kaip sakiau, atrinkau ten tos kontaktus, bet paskui žiūriu, kad čia kažkas ne to. Tada pažiūrėjau dar kartą į savo video, viskas kaip ir pagal ten gerai, bet pasirodo, kad aš ten grybą suvėliau ir esmė, kad ne taip dirbu, kaip turėtų. Ir tai puikiai paaiškino, kodėl pas mane Starlete šiek tiek grybauja TPS, nes aš ten negerai pajungiau. Dar taip pat atsinešiau čia kitą irgi patikrint. Tai irgi su šitu viską supranti, nu, esmė, kad čia toks pat kaip Starlete darėjau šitas TPS-as ir Starlete, žodžiu, blogai pajungiau, dabar dar Starlete pasitikrinau. Pagal tai, kas ateina maitinimas ten į tą TPS ar panašiai, ir esmė, kad negerai. Kas čia pas mane grybavo, tai kad, pavyzdžiui, ant neužvesto yra, rodo, kad ten -3 procentai užvedė, tada 0 ir kartais aukščiau, žemiau ten pašokinėja ir netolygiai tas gazas be to reaguoja kompė. Tai jo, esmė, kad reikia sukeisti kontaktus ir bus viskas ok, bet žodžiu, tas mano video yra melagis ir nežinau, kaip čia dabar pataisyti jį ten, kad nesugrybautų kiti. Kai teisingai pajungta, čia +5 voltai, čia minusas ir per vidurį mes matuojam, kiek išeina voltažo per vidurį, žodžiu. Kai atleistas gazas 0,3 su kapeikom, kai matom, ir kuo daugiau spaudžiam gazo, tuo daugiau voltažo. Reiškia, kai pilnas nuspaustas, tai 4 voltai ir daugiau gali būti, o kai atleistas, tai 0,0 kažkiek voltų ir mažiau. Tai esmė, kad, nu, kad patikrintai čia tiesiog to lygiai spaudė ir žiūrė, to lygiai gražiai kyla. Ir esmė, kad jeigu šitaip, tai viskas ok. Jeigu mes sujungtumėm atvirkščiai, vietoj minuso pliusą, tada būtų atvirkščiai, matuotumėm ir dabar būtų didelis voltažas, o kai duotam gazo, kristų voltažas. Reiškia, kad sumaišym pliusą su minusu. Bet, nu, esmė, kad gerai, jeigu šitaip yra ir mes dabar norim surasti, kai nežinom, kaip kur kas yra. Tai nusistatom tada varželę ir žiūrim, kas gaunasi, jeigu aš į minusą įbedu vieną galą, o kitą galą į pliusą. Tada gaunasi varža, mes gazuojam ir nieks nesikeičia. Tai reiškia, čia jeigu pliusą su minusu tarpusavį. Jeigu signalą ir pliusą, tada varža didelį, kai duodam gazo, varža krenta. Jeigu signalą ir minusą suliečiam, tada varža maža ir kai gazuojam, varža kyla. Tai va, esmė, kad anam video aš kažkaip, nežinau kaip aš ten išvedžiau, gal aš pagal schemą išsitraukiau ten kažką, tai ir esmė, kad internete jo, aš iš tikrųjų pagal schemą žiūrėjau, susiradau šito TPS schemą ir ten bloga buvau. Tai vat, esmė, kad nežinau kodėl kaip ten kas, bet vat, kartais pasitaiko ir sugrybavau. Šitas būdas, kur dabar parodžiau, yra teisingas, o tas, kur anksčiau buvau rodęs, yra neteisingas ir ten bandysiu kažkokį komentarą užmest, kad, žodžiu, su nuoroda į šitą video. Vis dar nesuprantu, kaip aš ant tiek galėjau sugrybaut, bet, nu, pasitaiko. Sujungiam dabar kaip jau reikia ir galim matyti, ant kiek yra grybas. TPS rodo -50–60 procentų. Spaudžiam gazą ir, žodžiu, plus tiek. Tai esmėtame, ant tiek buvo grybas ir dabar galim mes tiesiog kalibraciją padaryti TPS-o. Dabar atleistas gazas, paimam poziciją, dugnas gazas, paimam poziciją, accept ir viskas. Surinkom už tų dangtelius pilnai, šitą alsoklių visą pertvarą, viską. Ir dabar sumesim atgal. Sakė, vėliau čia nusidažys, dabar svarbu paleisti. Padarėm šiokį tokį darbelį, Taip atrodo, kad nieko čia blatno, bet vis tiek užtrunka laiko normaliai viską padaryti. Pritvirtinom šitą bakelį vairo stiprintuvo trim taškais, tai žodžiu kaip uola. Saugiklinė irgi trim taškais, irgi kaip uola. Viskas stovi puikiai. Čia žodžiu sujungiam irgi paduodama iš bakelio, ten grįžtama irgi pajungiam, kur iš priekio čia ateina atsiaušinės tas stiprintuvo skystis. Viskas labai puikiai čia suėjo, originalus tas grįžtamų vamzdelis į bakelį tas pats pasinaudojo, tik tai ten maždaug centimetras nusikirpo už langelis. Ir jo, čia viskas labai fainai, vietos sočiai. Toliau žiūrėsim toliau, kas čia matuoklę reiks kažkuriuo metu dar pritvirtinti, bet kol kas dar ne prioritetas. Čia dar nuo saugikliniais reiks pliusą, čia, kad, taip sakant, į saugiklinę pliusas ateinantis. Tai reiks čia nuo čia naują kažkokį laiduką iki šį čia pravest, čia kur bus naujasis pliusas iš bagažinės. Taip pat šitas pliusas irgi turės sujungti su tuo, nes čia yra maitinimas į starterį ir panašiai, o čia yra iš mūsų akumų, kadangi akumas čia stovėjo, tai už tai reikia perdaryti.